Labas vakaras, LRT televizijos žiūrovai, labas vakaras, visi krepšinio aistruoliai. Kągi, artėja kulminacija. Karaliaus Mindaugo taurės, Citadelės Karaliaus Mindaugo taurės turnyras. Universas sakė, kad pirmoje rungtynių dalyje mes žaidėme blogai. Ir nebuvome tokie susikaupę, o... Tai nepamiršom. Taip, čia Arnas Butkevičius nori ir jis su komanda gerai pradėti finalą. Ir štai galų gale ir pirmasis tačius. Pertrūzas. Krepšio Evaldas Kairys gražiai ataka. Čia jau aišku, Lukui Lekavičiui nebaigi teisingai įvardijo, atskleidė tą pagrindinę priežastį dėl to. Holloway, geros sportinės formos. Tokia gražinė. Tokia ta kibikinyva. Trys metai iš toli ir pataiko Paku Krūzas. Nors negali kaltinti pirmiausius skaičius trijų taškų skirtumą šios dienos rungtynėse. Modričiai metimai buvo atėmę trečių. Taip, visi keliai veda į Klaipėdą šį savaitgalį. Čia Lukas Lekavičius pramuša ledus atakuodamas atkovotų kamuolių puolime. Čia Džokas Lendelas prie... Konkurso nugalėtojų Osvaldas Olisevičius, sveikinimai jam. Čia Paku Krūzas pabandė tritaškiais taip pat pasižymėti dar sykį. Nepataiko jis, Tu Holloway. Ir kokias Lendelas. Pramiega dabar Edgaras Ulanovas. Tu Holloway mesti du baudų metimus, nors ta pražanga buvo tik ketvirtoji komandinė. Lekavičius iš toli pradeda antrąją mačo dalį taiklių tolimų. Tai jau nėra labai gerai ryto komandai. Kursų pražanga Edgaras Ulanovas. Ir emocijų protrūkis. Prasmingai sugrįžo į ryto krepšininkai į gynybą. O geras neklumai kėtimas palei galinė linija dabar. Mindaugas Brozys kalbėjo prieš antrąją dalį, jog Žalgiris su viena atkarpa gali sulaužyti rungtynes ir kaip reikėjo šio Deivido Sirvydžio tolimo metimo. Čia Paku Krūzas ir Zekas Lydei. Ir Keisas. Dar vienas šansas. Ir dar vienas blokas. Na čia... Nieko ypatingo neįvyko, tiesiog Žalgiris sugebėjo pasinaudoti tai smulkiais pranašumais. O štai čia dar... pavyko. Ir vėl išsikeitimas gynyboje. Evaldas, atsiprašau, Eimantas Bendžius bandė ateiti į pagalbą. Tik Eimantas Bendžius demonstruoja kažkokius gyvumo požiūrės. Problema. Ne, taip kelias į pergalę tikrai nėra vienas. Čia Martinas Gevinas žengęs ant parketo, pasižymi taškais. Šiandien bus pasiektas naujas rekordas. 80-60 toks yra galutinis šių metų Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finalo rezultatas. Žalgiris iškovoja pergalę ir tą pasiekė įtikinamų skirtumų.